Viskas, atsisveikinam su gražiaja stovyklavietė. Jeigu kam reikės šitos vietovės koordinačių, rašykit, aš viską išsisaugau savo Google Maps'uose. Net laužiuką pavyko ryte užkurti iš senų ryto vakaro žaryjų. O aš susirengiau ir striukę, ir kelnes, ir net audimo viršų. Nes dabar pas mane yra laipsnių, jei neklystu. Jo, 12,3. Tai... Wow, vėsoka. Vėsoka, reikia apsirengti. Aišku, turbūt gal už kokių 3 valandų prašviesės, gal truputį prašilties, bet vis tiek. Dabar yra po 9 valandų, jo, ryto. Ir šiandien mes minam apie 90. Apie 90 km. Tai nieko nelaukiam ir šaunam ant dviratuko. Gal tas paslidinėti? Važiuojam, patikrinsim Lidlo kainą. Lema, ką tave rimtai? 9 centų už. Aš jau man tikėjus pamačiau tokią kainą, jau supratau, kad čia nėra brangu. Gerai, einam, palyginsim tas kainas, kurias aš žinau iš gal degalinių kainų, net sunku vardinti, bet iš tų kainų, kurias žinau, tuo esu lyginsim. Nu, va čia normalios kainas, krosanas. 40 centų. Šitas, kur buvo po 2-3 eurus, 90 centų. Viskas čia normaliai, tam Lidle. Bananai beveik realiai tas pats kaip ir kitur. Euras 30, euras 40. O euriukas, BCA šnypštantis. Visai gal ir nieko. Bus skanu bent gerti. Jisai 3 eurai. Nu, bet vis tiek. Manau verta išbandyti. Pasiemam protein cheese'o. Nors manau, kiekvienam yra proteino. 200 gram, ok. Pasiemam riešutų. Pasiemam batonėlių. Pasiemam sardinių tomatose, nes man jau tunas atsibodo. Jogurčiuko. Ir bandelės dešrelė bus man užkandis su jogurčiuku. Ir kadangi apnaršęs visą parduotuvę, neradau niekur spraito, o polos aš, kaip minėjau, geriu kartą į 2 metus, kartą 3 metus, maždaug taip. Tai išbandysim Freeway. Nu, man čia nais plus minus 2 dienom turint omeny, kad aš dar turiu 2 tunos skardinės ir Nutellos. Okay. Apsiprekinau ir panašu, kad pradeda jau krapnoti, linoti. Tai 13 kelionės diena, gal ne vėl turiu 13. Pirmasis lietus per visą kelionę. Ir tai dar tik pradžia ir patarimą sau nepirkti maisto prieš lietų. Nes kai prisiperku ir susidedu viską į tašes, pas mane šiandien prieki jau sunkiai užsisega. Ir jeigu būtų stiprus lietus, tai manau biškį ir prabėgtų į vidų. Kas tikrai nėra gerai. O dabar važiuojam į degalinę, kur užtruksiu valandėlę įkelti video naują. Tai einam vidų susišildyt, nes dabar 12,5. Jogurtas ir bandelė su dešreliu. Gal ne pats geriausias derinukas, bet man viskas lenda. Ir visai fainu tokia pizzerija. Nu ką, dar nepilna valanda iškrito iš mano dienos važiavimo. Video įkeltas. Ir dabar apsilankau tualete ir grįžtu į kelią, nes šiandien beveik nieko nenuvažiavau, o kelias laukia ilgas. Pakankamai ilgas. Bet pirmai išbandom BCA šipuškas. Gerai, metą manau 2. Biški energijos. Sport drink. Jau tokia sodrė spalvelė gavosi.
man atrodo, ištirpo. Toks geras koncentratas. Tikėkime, man tai suteiks jau važiuoti. Na, bet aš daug vilčių nedėlu, tiesiog šitą nusipirkau tik kaip skonį. Bet apie tas visas tabletės galiu pasakyti tie, kad nu, gal jos kažką ir duoda tavo organizmui, bet tu dažniau pralošius jas gerdamas negu išloši, nes vien dėl to, kad vanduo tampa saldus, skanus ir tu jo ženkliai daugiau išgeri. Tai jeigu tu keliauji tokiose vietovėse, kur nėra daug vandens ir vartoji tas tabletės, tu tarkim vietoj dviejų gurkšnių išgersi 3-4. Ir labai greitas vanduo susigeria ir po to žiūri, kad tu be vandens sėdi. Tai nežinau, aš kažkaip nu dabar nusipirkau, nes turėjau tokią situaciją, kad galiu degalinį prisipilti to vandens va dabar, kai išgėriau. Bet jeigu va kažkur vidury niekur, jas vartot, nu aš tai stengiuosi vengti, nes labai norisi gerti, ta prasme, daugiau jo išgeri tiesiog. Daugiau suvartoja vandens, negu tau reikia, o po to jau rūkyk. Penki procentai, dar nieko. Įdomu, šitas punktyras, tai čia tipo dvi juostos dviračių linijos, dvi eismo juostos dviratininkam, nes aš kartais pavažiuoju ir kaire, ir kartais dešinė, ir šiandien kelias E75, bet šaika, nepykit ant manęs, bet tai pagal Google Maps'us juo galima važiuoti dviračių. Ir realiai mano link šiaurės kažkokio kitokio maršrutų nelabai ir yra. Taip, kad lenktyniauju su fūrom ir minu dviratuką. Dabar gerai bent vės viškia primo, tai nėra nei pasipriešinimo, nei ką, tiesiog dabar vienintelis pasipriešinimas tai yra kalniukai, kurių jau vis daugėja, po 5% maždaug įkalnis. Kartais mano važiavimas įkalnė nukrenta iki 12 km per valdą. Nesakyčiau, nėra jau taip ir blogai. Vis nesistumti. Nu ką, kaip ir čia atrodo mano takelis. Dabar tik viskas priklausys, koks įkrantas. Ar mane apgavo, ar vėl neapgavo. Nuojauta pasikliauti Google Maps'ais. Gal taip vėsų, tai gal nebus vodų. Būtų plėmo smagu. Nes temperatūra tai krenta labai čia staigiai. Dar nežinau, kažkas stovi. Ar ten private, irgi nežinau. Panašu į vasarnamį. Tuščia. Čia dar vienas vasarnamis. Irgi tuščias. Ir ten dar kažkoks pastatėlis. Vien pasižiūrėt, koks krantas. Ir čia dar kažką statys. Nu čia hebra. Suomiai statosi. Gal čia ne kaip Amerikoje, kaip su ginklu įsitraukia. Get out of my sight. Laužavietė. Ten terasa. Ten valtelė su liepteliu. O čia high class. Valgomasis. Bam. Su vaizdu ežeriuką. Eina savo. Va, kur yra gyvenimas. Čia realiai net man ir palapinė nelabai būtų kur pasistatyti vietos. Nes čia šaknis visur. Arba akmuo. Ir tai toksai labai nekoks.
Va, jeigu ką, dar toliau esu nusimatęs, dar vieną vietą. Nesakau, va, čia yra daug tokių va, privažiavimų prie žerų, bet labai daug kas privatizuota. Ne tai, kad privatizuota, ar žmonės turi savo žemę, jie neužsitveria taip teritorijų kaip Lietuvoj. Bet kažkaip nemalonu brautis, nesvarbu, kad čia jį nėra. Tuožiavau į kitą vietą, bet čia ta pati situacija. Namukas, nusileidimas prie žeriuko, dar kažkokia shelter. Tai važiuojam ieškoti kitos vietos. Pažiūrėkit, kaip tobulai sukrautas smulkelės. Eina savo. Radau kitą stovyklavietę, ne tai kad stovyklavietė, kitą sodybėlę, vasarnamį, kur irgi viskas užrakinta, bet ne tokia fancy, kokia ten prieš tai buvo. Ir visai geras priėjimas prie vandens, žolytą nupjauta, tai matomai prižiūrima, bet dar sezonas netidarytas tam vasarnamį. Tai pagalvoju, ten ir pernakosiu, tai varam parodysiu. Tai va vasarnamis, malkinė ir va ten nebloga vietelė. Čia liptelis kažkoks. Pagalvau, va čia visai fainai. Yra tokia mini laužavietė. Ir čia žolytė su vaizdu ežeriuku. Nežinau, man tai tinka. Gal čia žmonės nesupyks. Viskas užrakinta. Matomai sezonas dar neprasidėjęs. O aš ryte jau išrūksiu iš čia. Net 12 laipsnių nėra. Teks lysti vandenį. Nu, o ką daryt? O ką daryt? Tam reikėjo ruoštis. Aš tą žinau, kad tą reikės daryti. Prie bet kurios temperatūros. Truputį čianais tokia nemalonė situacija turėjom, nes matot, čianais yra palapinė vidus, dugnas įsitempė ant 6 gumyčių. Tai 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ir tie kabliukai yra tokia gumytė ir tiesiog plastikinis kabliukas. Ir aš dabar čia segu juos visus ir žiūriu, kad čia nėra. Ta prasme, aš pamečiau. Ta prasme, atsirišo gumytė ir nukrito kabliukas. Tai iš atsarginių dalių radau tą tokį klipsiką. Tai jį žiūriu išėjau užkabinti. Sutvirtinau visas gumytės. Užtempiau visas. Biškį nusivyliau. Ta prasme, čia turbūt normaliai užverštau. Šiandien ryte nukrito jo, kai supakavau palapinę. Nepastebėjau. Tai viskas, tikėkime, tas klipsikas laikys man kelionę. Jeigu ką, tai vėl reikės kažką bandyti padaryti, kažkokį kabliuką, ne pas didžiausia dilema bėda, bet kažkaip įdomiai. Kėdutė kaip staliuko. Vėsoka, 12 laipsnių. Bet įsimaudyti reikėjo. Ir turiu batoną, bet neturiu nei sviesto, nei margarino. Na jau, tokių dalykų tikrai nesigabensi dviratį, kur gali viskas ištirpti ir išbėgti. Tai pasuosiu. Galvau, pavalgysiu čia ir persikelsiu video. Ta prasme, vietoj palapinės ant staliuko. Bet jaučiu, kad visas drebu. Reikės į palapinę eiti ir video susitvarkyti.
neįmanoma. Nenimu tiek šiltų rūbų. Termo. Šitas. Dar po apačią galima maiką uždėti. Ir mano striukė mėlyna nuo lietaus. Viskas. Tai mano viršutiniai rūbai. Apatiniai turiu šitas kelnes, turiu nuo lietaus kelnes ir turiu termo kelnes. Tai jeigu labai būtų šalta, tai visas tris susirengčiau ir tada ant viršaus maikė, tada termo maikė, tada šitą viršų ir tada striukė. Ir viskas. Jo. Taigi, dabar kur aš esu? Atplaukiau į Helsinkį. Tada daug dviračių takų važiavau iki Mansalos. Ir tada prieš Lahtį sutikau prancūzą. Už Lahtį mes išsiskyrėm. Ir aš pernakvojau, man atrodo, čia nais. Nors ne, aš toliau važiavau. Jo, aš važiavau toliau. Net neatsimenu, kur nakvojau. Bet kažkur šitoj zonai. Tada turėjau tokią sunkesnę dienelę, tai kai išsukau iš pagrindinio kelio ir čia pradėjau važiuoti visokiais šunkeliais, miškais. Po to vėl grįžau, teko grįžti pagrindinį kelią. Ir galiausiai dasibeldžiau iki šito spoto. Čia yra Vajakotski. Kažkas tokio. Nu, aš labiau žiūriu ežerus, o ne miestelius. Tada buvo chill diena. Tai buvo vakar, kai važiavau pro lauką, kur man senukas tapšnojo per nugarą. Ir truputį už laukos prie šito ežeriuko pernakvojau. Ir dabar esu prie šito Lojotos ežeriuko. Tai bendrai aš jau nukeliavau nuo Helsinkio iki savo ežeriuko, kur dabar esu, 400 km plus minus. Ir toliau judėsim į šiaurę. Ir ten jau kita žemėlapio pusė. Tai kitaip tariant, aš esu dabar maždaug per viduriuką tarp... Net daugiau negu per viduriuką tarp Helsinkio ir Oulo miesto. Oulo miestas, jei neklystu, yra antras pagal dydį. Ir mano čia iki jo yra gal 210 km. Tai... Dvi geros dienelės ir pasieksim savo laisvadienį. Ten planuoju imti laisvadienį. O aš jau einu miegoti ir pirmą šitą visą savo medžiagą nufilmuotą sukelti laptopą. Tai jums saldžių sapnų, darbingų dienų, neiškepkit ofisuose ir ačiū, kad prenumeruojat. Iki.